Mes su Šerloku Holmsu. Tomai, ką nors papasakok. Tomai, prašau, dar ką nors papasakoti. Papasakok, Tomai, ką nors įdomaus. Tomai, prašau, Tomai. Tomai. Gerai, gerai. Tik turėkit omeny, kad šį kartą bus ne pasaka, o tikra ir labai baisi istorija. Visa Anglija buvo sukrėsta į žolių apiplėšimų. Skotland Yardas nusivarė nuo kojų, tačiau plėšikų nesugavo. Tuomet mes nusprendėm įsikišti. Aš ir geriausias mano draugas Šerlokas Holmsas. O ten Afrikoj vien smėlis. Užčiaups reptuvę žalia snuki. Policija! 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 Nenusimink, Tomai. Mum pavyko šitą sužinoti. Vienas plėšikų žalias. Taip, tąsyk plėšikam pavyko pasprukti. Tačiau mes su Šerloku Holmsu nepraradom vilties juos surasti. Ir vieną gražią dieną... Greičiau, greičiau, žalias nuki. Aš stengiuosi. Šis batas anglo. Jis aukštaūgis, nešioja cilindrą, griežia smuiku. Dar tas anglas rūko pypkę. Tomai, lauksiu tavęs vakarieniai Baker Street'e. Dieną ir naktį mes plaukiam Afrikos upe. Prisiekiu, ponia Holmsai, jie brangiai sumokės už jūsų gyvybę. Dieną ir naktį toje pačioje Afrikoje.
Užčiaup nasrus, žaliasnuki. Rožė zelenoje. Labas, berniuk. Su kuo gyveni? Su dėde Frenciu, ponė. Kokios spalvos jo uodega? Ak, ponė, ši tema man labai skaudi. Jis iš viso neturi uodegos. Bet aš aiškiai mačiau, kaip žalia uodegis įėjo pro šias duris. Žalia uodegis gyvena gretimam name, ponė. Paskutinį kartą klausiu, mafijozė, kur seifas? Ir kur pasislėpė tavo draugelis Bikas? Žiūrėk, salierė, šią banano žievę radau nusikaltimo vietoj. Ant jos tavo dantų žymės. Aš nekaltas, Bikas man grasino. Kur jis? Karietų sandėlyje. Kas man dabar bus? Kas bus, jei prižadė pasitaisyti? Prižadu, garbė žodis, prisiekiu. Gerai, gerai, pasiimsiu tave į savo rūmus. Kiek kartų pas jūs maitina? Karmiuška. Pusryčiai, vienas, priešpečiai, du, pietus, trys, penktos valandos arbata, keturi ir vakarienė. Penki! Karalienės vardu jūs suimtas. Štai ir atėjo galas įkyriam mopsui. Apsiskaičiavot, ponė plėšikė. Dengite iš čia, ponė sekly. Kaip grubu, draugužė. Labai nemandagu. Be to aš neblogai boksuojuos. O aš turiu juodą karate diržą, ponė sekly. Štai ir visa istorija. Oi, Tomai, puikumėlis, nieko sau, man labai patiko. Kaip gerai viską sugalvojot, ponė. Ponė Tomai, jums skambina. Kas manęs ieško? Ponas Šerlokas Holmsas.